Na, tikrai pusfinalis turbūt gavosi lengviau negu visi tame tarpe ir mes tikėjomės. Galbūt tikrai optimaliai išnaudojom, kad priešininkas buvo tikrai po sunkios serijos ir praradęs vieną kitą žaidėją ir mes tada, kaip sakant, nepalikom jiem šansų ne vienos rungtynėse. Iš kitos pusės smagu, kad vis tik ne tik vienas, bet visas rungtynės vyrai sužaidė tikrai koncentruotai, susikaupę, agresyviai ir dabar turėsim pastebėti, kokį mums priešininką duos sekantis pusfinalis. O kokią labiau norėtumėt jūs kaip? Na, čia, žinot, su tais priešininkų rinkimais jis labai būna antraip, negu pasirenkia, taip kad reikia galvoti apie savo žaidimą, pačiam išlikti geroj formoj ir pasiruošusiam finalui, o koks bus priešininkas, prieš tokį jau be abejo ir žaisim, jeigu norim. Vis tiek tikslas yra apginti Lietuvos čempionų vardus ir koks tas priešininkas bus, koks bus toks bus. Tiek serijų su Lietkabeliu, tiek su Juventusu dominavote ypatingai stipriai. Ar tai džiugina, ar visgi prieš finalą norėjosi truputėlį ir rimtesnių kovų? Na, žinot, tai yra dvejopas dalykas. Aš negaliu specialiai žaidėjom sakyti, kad jie žaistų įtemptas rungtynės. Vis tik išeidamas į kiekvienas rungtynės turim kažkokius uždavinius, kuriuos norim ar turim įvykdyti, ir jeigu vyrai išeina tikrai susikaupę, kupini energijos, agresyvumo, tas užduotis įvykdom gerai, toks skirtumas ir gaunasi. Ir taip gavosi, kad 2 play-offai, taip jūs teisus, nebuvo nei vienų sunkių rungtynių. O ar tai atsilieps finaliniai serijai, pažiūrėsim. Aš galvoju, svarbu išlaikyti tą formą, išlaikyti tą agresyvumą, tą užtikrintumą ir galbūt kompensuoti tą stiprių rungtynių neturėjimą. Ar kitaip rungtyniaujate, ar galima kažką neigiamą rasti žaidime? Žinot, pirmoji pusė vis tik tai pralaimėjom lentą, kas mums yra nebūdinga, ir per daug taškų leidom įmesti žaidžiant 1-1, nors pozicinį ir žaidimą 2-2 tikrai labai gynėm. Ir visą laiką yra ką koreguoti ir ką pataisyti ir sakykime, noris vis laik idealių rungtynių, bet jų retai būna. Truputėlį klausimas iš kitos temos. Čia paskelbta buvo, kad Artūro Gudaičio domisi turbūt 11 NBA komandų. Ar pačiam teko su juo apie tai kalbėtis? Kaip jis pats su tuo dėmesiu būtent tvarkosi? Na, be abejo, kai Artūras buvo traumuotas ir toks matėsi išsimušęs iš vėžių, kai grįžinėjo po traumos, be abejo, kad tiek su Šarūnu, tiek ir pats asmeniškai kalbėjau ir šiek tiek bandžiau jį, kaip sakyti, apšviesti arba supažindinti su ta situacija, nes jis vyras jaunas, jam viskas griūna, ta lavina iš viršaus ant pečių ir viską reikia toj galvoj suvirškinti ir priimti geriausius sprendimus, ir truputį norėjusi patarti. Aš galvoju, kad tiek Šarūnas, tiek ir aš pats asmeniškai davėm jam patarimų, kaip toj situacijoje elgtis. Iš kitos pusės labai džiugu, kad mūsų komandos žaidėjų domisi tiek daug klubų, reiškia, mūsų sistema veikia, žaidėjai yra ugdomi ir tai yra džiugu, o kaip galų gale bus, tai pažiūrėsim vasarą.